krante susitinka vaikai. Jie stato smėlio laivelius ir žaidžia su tuščiom kriauklelėm. Iš suvytusių lapų daro laivelius ir plukdo juos ant plačių bangų. Vaikai žaidžia pasaulių jūros krante. Nemoka jie nei plaukti, nei tinklų užmesti. Perlų žvejai pasineria ieškoti perlų. Pirkliai keliauja laivais, o vaikai renka bangų nugultus akmenėlius ir vėl išbarsto. Neieško jie paslėptų lobių, nemoka jie tinklų užmesti. Kvatodama banguoja jūra, baloja kranto šypsena. Mirtį nešančios bangos dainuoja vaikams beprasmes balades, kaip motina supdama kūdikio lopšį. Jūra žaidžia su vaikais. Audra klajoja danguje be takų, laivai skęsta jūroje be kelių, aplinkui siautėja mirtis, o vaikai savo žaidžia. Begalinių pasaulių jūros krante vyksta didysis vaikų susitikimas. Iš kur aš atėjau? Kur tu radai mane? Paklausė kūdikis savo motiną. Jinai prispaudė kūdikį prie krūtinės ir jam prašarą šypsodama atsakė: tu glūdėjai mano širdyje, slapčiausių troškimų, o mylimasis. Tu buvai lėlėse, kuriom vaikystėje žaidžiau, ir kai kas rytmetį iš molio lipdydavau pavydalą savo dievaičio, tada aš kurdavau ir kurdavau iš naujo vis tave. Visose mano mintise, mano gyvenime ir meilėje, mano motinos gyvybėje tu gyvenai. Kai mergystėje mano širdis dar skleidė savo žiedlapius, tu plevenai virš jų kaip aromatas. Tavo glebus jaunumas žydėjo jauname mano kūne, kaip dangaus rausvumas prie saulėlį. Tu atplaukei su pasaulio gyvybės srove ir pagaliau prisijyrei prie mano širdies. Žiūriu aš tau į veidą ir negaliu suprasti paslapties. Štai tu, kurs atiduotas mums visiems, kurs priklausai visiems, o atiduotas man vienai, bijodama netekt tavęs, stipriai laikau priglaudusi prie krūtinės. Kokiegi burtai įviliojo šią pasaulio brangenybę į silpnas mano rankas. Šventasis tėve, atleisk šiai porai nusidėjėlių. Pavasariniai vėjai pučia sūkuriais ir neša dulkes bei sudžiūvusius lapus, o drauge su jais nusineša ir tavo pamokymus. Nesakykit, tėve, kad gyvenimas yra tuštybė. Mudu sudarėme paliaubą su mirtim ir nemirtingi tapom keletui kvapių valandų. Net jei valdovo armija ateitų dabar ir žiauriai mus užpultume, sakytumėm, jūs trukdote mums, broliai, ar ne galite eiti kur nors kitur
ir žaisti šį triukšmingą žaidimą tenai, juk tik keliom prabėgančiom akimirkom mes tapom nemirtingi.